조개 네 개. Jo, jo. Matai, mes sukomis, tai dar labiau užsirakinas, suprasti. Dabar tik tai reikia... Bandymus. Ne, nu tai bandymus, pirmas mašinas daužas. Jau? Jau. Jau, ar rimtai galima? Ne, nu tai... Ne, sriegi, tai sugadinsit viduj dabar, žinai, tą. Ne, nu tai bet jeigu sugadins, kai bus užrakinėti. Šitas sriegis dabar... Aukuojam vieną. Šitas sriegis ne dabar ne tam reikalingas, paskui galima iš viso be sriegio, tik įdėti, ne, kaip sakoma. Ne, tai vidurinė nedaug, jis šonuose arba palengt, pavalado, tai taip. Tai... Šonus su kovalu dar. Ne, faktiškai reikia vieną aukų. Tai kai nusipirksim, sakyt, tada aukos. O jeigu jisai blogas, tai mes neperkam. Tai jau šitos trys vis tiek pirksim. Nori, nenori. Ne, nu tai va ir taip ir reikia. Ne, tai tos kilės nebus, tu jau gali ne nekišti. Tu laužiai irgi apsaškiai. Tai jisai plaktuką patiesins iš karto. Gal ir geras. Ne, nu tai ne. Dabar tai...